if I die today, it won't be so bad. I can't escape all the nightmares I've had. All of my angry and all of my sad, gone in the blink of an eye. I've seen the devil, I've shaken his hand. I've seen the evil that dwells in a man. For all of my wisdom I can't understand. Oh mercy me, mercy me. Better get to digging while my body's getting cold. I keep trying to fight it, so just promise when I go, you'll bury me low. Bury me low. Bury me low. Just promise me that when I go, bury me low. Na ką, tai sveiki visi ir šiandieną, kaip matote, esame visai kitoje aplinkoje ir visai su kitokiu motociklu. Tai šiandien yra mūsų klubo pirmasis susitikimas, aptariam sezono planus, pasivažinėjom, grilis ir šiaip praleidžiam linksmai laiką. Kadangi mano motociklas stovi garaže be šipų, tai klubiečiai davė išbandyti savo motociklus. Šiuo metu važiuoju su TPI, tai yra su Husqvarna I modelio įpurškimu. Kažkada jau dariau apžvalgą, tai dubiam buvo dvitaktis įpurškimas ir vat, kaip matom, su šipais. Tai visai sukibimas neblogas, aišku, aš nepratęs, tai šiek tiek keista. Iš tikrųjų stipriai jaučiasi, kad nėra variklio stabdymo, tai reikia šiek tiek atsargiau važiuoti. Dabar važiuojam po mišką, pasivažinėsim šiek tiek ir pabandysim atrasti savo draugą, kuris nuvažiavo. O, va čia nėra iš tikro jokių proveržų, nieks nemėto, lygus toks ledas, tai bus įdomu išbandyti, kaip čia važiuojasi. Visai kitoks važiavimas iš tikro. Na ką, bandom tą patį ruožą, dabar tik iš kitos pusės. Norėčiau šituo keliuku pabandyti pavažiuoti. Pažiūrėsim, kas ten įdomaus. O, atradau savo draugą. Aš tavęs ieškojau. Aš apsakiau, čia ten blinkai nagus nušaliu. Ai, nu va, aš su šitais tai man šilta. Taip, tik skyrus dupiam. Čia dupiam, ne? Čia irgi 2 PM. Čia realiai yra tas pats motociklas. Grinai, 2 PM Husqvarna įpurškiminis modelis. Greit kuras, ne? Varom prie ten. Aha. Važiuojam į kitos vietos, kur aš pirmai buvau, ten kur grinai vien tik plikledis ir nėra proveržų. Ten žiauriai geras sukibimas ir tikrai žiauriai smagu. Tuo labiau smagiau papusnis, bet kad labai negadinti miško, tai tiesiog pasirinksim tokius keliukus. Šiaip aš važinėjau ten, bet to kelio nebandžiau, tai galim varyti. Geras, tokie linksmi keliukai. Vien tik posakiai. Posakiai linksmiausi. Na va, dabar prasideda įdomioji dalis. Geras, nu ką, tikrai patiko. Dabar laikas šiek tiek grįžti ir pailsėti. Na ką, posakis? Ok. Geras.
geras tikrai. Nepalyginus čia ką, žinai, kur miške be šipų, kur su šipais. Tai va, tai įsivaizduok ant švaraus ledo, koks pojūtis. Tik baisa ledas. Nu, atrodo, kad jo, nukrisi, bet, žinai, tas įpratimas, kad tu be šipų važinėjai, taip ir atrodo, žinai, o kai su šipais, tai čia galima gerai guldyti. Jo, aš irgi sakau. Man ypač pradėjo patikti. Ai, nu va, taip ir skiminis, va.